Labas rytas visiems. Renaldas prie darbų, aš prie darbų, dar nepasiklojau. Tarakonus vaikiau biškį. Tai žodžiu, tokia situacija, kad su Hebra apsisprendėm, kad visai nieko būtų tą įsigyti jau pirmą jugo, tą baltą, kur vakar mes ją apžiūrėjom. Vakar apžiūrėjom, ne? Taip. Vakar, jo. Ir, bet sakė dar jo draugas, dar ko draugas, kuris nu, jau daug metų taisęs tas jugo, žino kaip jos ten veikia, kas pagrindinės problemos, tai sakė apžiūrės tas jugo. Ta pirmą jugo apžiūrės, jeigu viskas ok, jeigu rekomenduosi ir jisai, tai manau tikrai imam, nes neblogas variantas. Tai va rytoj bus turbūt viskas aišku, ką imam ir turbūt jau ir pirksim. Bandysim pirkti ir iš karto abi dvi mašinytės į servisą, sutvarko, tvarko. Ir rytoj turbūt taip pat ir atsimsime savo bagažą visą, nes dabar čia Saulius viskas sukontaktavo, sudylino. Rytoj kaip ir turėtų būti siuntinukai, nu gal jei ne rytoj, tada po ryto. Tai va, ne viskas taip greitai, bet svarbu, kad juda į priekį. Į centriuką. Ir, ne, ne šitas foto, man atrodo, kitai vadinasi. Žiūrėsim, priims kamerą, ne priims. Gal ir čia foto. Žodžiu, reikia bandyti tą mikrofoną sutvarkyti. Garsiakalbį, ne, net ne mikrofoną, džeką, lizdą. Šiaip medija kažkoksai. Nu va. Banda. Jo? Ar tada ryta? Apgavau. Guess is what? Grįžtų prie savo kanoniuko. Mažiuko, tai viskas tvarkingai, priėmė tvarkyti. Kainuos, sakė, 40 eurų. Aš manau, čia paėmė truputį turistinę kainą. Man, nu bet jau nesiginčiau. Iš kitos pusės gal ten biškai yra reikalų tą fudžiuką atardyti, tos kontaktus, bet nu, tikrai brangiau negu Lietuvoje būčiau susitvarkęs, bet nesvarbu. Tai dabar kaip ir okei, rytoj 4 valandą bus padaryta maždaug ir tikėkime toliau grįšiu prie fudžių. Dabar net nežinau kaip atrodo. Va, kaip aš atrodo. Spalvos geros, garsas turėtų būti geras. Vienintelis kas minusas yra su Canon G7X Mark III, kad fokusas pabėga. Na, patys matėte Dunojuje tą medžiagą, kad, nu, kartais nepafokusuoja. Ir nemėgsta tas fokusas kartais grįžti, nu, bet dabar čia niuansai. Na va. Back to old model. Tikrai graži Saint Sava bažnyčia pagal Bazantijos architektūros stilių, bazantišką.
20 amžiaus statyta. Vidus toksai aukso nepagailėta. Nu, arba bent aukso imitacijos. Truputį skiriasi negu kai buvo vienoje. Jos visos truputį skirtingos ir to pačiu visos panašios kažkiek. Bet gerai atrodo. Įėjimas nemokamas, žmonės drąsiai eina, žinoma, visur sukaukiam. Na ir čia nais visai maloniai vėsų, nes laukia jau nemažai kepina saulė. Įdomi tai, kad žmonės ateina prie šitų knygelių paveiksliukų. Čia vienas čia yra, čia. Ateina, priglaudžia ranką, susako maldelį ar dar kažką. Ir viskas. Čia turbūt taip yra įprasta. Bet manau, čia nais uždaryta ne dėl turisto, dėl to, kad va dabar matau remonto darbai. Čia to karo stovi. Žodžiu, vyksta rekonstrukcija. Nu gražu. Negalės sakyti nieko. Spūdingai tiek iš išorės, tiek iš vidaus. Ir labai smagu prieš tos kameros vėl prisiliesti, nes taip viskas stabilu. Va tikrai stabilu, sąlyginai. Nėra ką lyginti su Fuji. Nu, nors iš kitos pusės ta išorė tokia gan paprasta. Marmuras, plytelės tokios, nu ir viskas. Vienoje tai ten visokio raižiniai, skulptūrėlės vieną ant kitos, nu, kita stilistika, čia toksai bizantiškas grinai. Užgaudėm, judėsi. Jau ką mes žinokit pasitarom su teisininkais. Teisininkų turim. Lanko gal šalį turbūt? Taip, bet su... Gal iš pažinties atėjo? Politiniai kaliniai. Kur turgus? Už nugaros. Taip einam čionais ir einam pas Renaldo. Dalia, Ignai, pasakyk. Ką? Spy kamera. Nu, turgus fumavai? Jo. Kaip turgus gyvas? Vienas kitas stendas atidarytas, labai daug užsidarymo, tai tipo 7 valandą vakaro jau... Didelis? Blemba, didelis. Jis iki atsidarė 1926 buvo 500 kvadratinių metrų. Aha. Ir palaipsniui plėtėsi ir dar, žinai, dvigubai didesnis gal. Einu savo. Jo. Tai va, galima praeiti. Mūsų pilvas paštas kelionės ir dar ko vaišio, nu. Tai va. Nu va, bohemija. Renaldas ieško mums spoto pavalgyti arba užkasti. Čia yra šita vieta, kur boheminio stiliaus. Dabar tapo labai patrukli turistų. Ir dėl susikūrė labai daug restoranų, bet vieni iš geriausių restoranų Serbijai randasi būtent šitose gatvelėse. Ir gift shopai tavo magnetukų. Jau vakar nusigėjau. Jo, pasiėmėm jūgo magnetukus. Tai va, tai po kitoks vaibas. Tai einam ten tiesi, manau, nes čia... Ten toksai nuolidis, bus lengviau eiti jums. Jo, jau čia kojytės, jau antro gyvenimo gyvenimas. Nu, graži gatvelė, tikrai. O suvenyriukai, viską. Padavėjai laukia klientų.
Kitur pilna. Kitur pustušti. Muzikėlė. Čia normaliai, normaliai. Stipriai, stipriai. Nu, susiradom viečikę. Tokia gan triukšminga, bet muzikėlė visai nebloga. Sakom, ima mėsos, tai reiti sako, mėsą jie myli. Jų pas juos miksiukas, o pas mane... Ką? Garnyro mažai. Tai aš todėl ir paėmiau salotų man mūsų visų, kad nu, visi dar truputį įsidėtume, nes aš ir maniau, kad daržovių bus turbūt nedaug. O aš pasiėmiau, net nežinau kaip ten vadinti, patį kažkoksai, nu tai toksai kaip burgeris, tiktais be batono. Patys, jo, krab patį, tiktais be batono. Nu tai jo, mėsytės, mėgsta mėsytę. Enjoy! Nu nebloga mėsytė, kaip minkšta viską. Mano mamai tai čia tragedija būtų tiek mėsos ir tiek savo. Tavo mamai? Bet čia pastoji vištieną ir buvo jautieną dar, ne? Ne, čia realiai viskas vištieną, jo. Vištieną, jautieną, dešrelius. Žiūrėkit, ryčio dronas. Ryčio dronas. Čia kairytis sako, va, pakėliau droną, pagaudžiu gerų kadrų, tai kažkas tai tokio atrodo. Žiūrėkit, negalvo. Gerai, nereikia. Normaliai, normaliai judesiuko, muzikėlė, liaudės daug, visi staliukai beveik užimti. Aišku, tų barų, kurie yra atsidarę, nes va, yra ir uždarytų. Bet kurie atsidarė, tai viskas dirba. Tenai senoji pusė iš viso muzikėlė kalo. Neliūdna. O dar tik ketvirtainis. Matysim, kas bus rytoj. Sakė, geriausi arbūzai, bent taip Darko sakė, tarp 8 ir 12 kg. Nežinau, ar čia visose regionuose tas yra, ar tik tai Serbijoje. Bet, come to look. Wow. Seniuk, jo, ragausim. Tik atgrįžom iš miesto, sakom, reikia arbūziuką prasipjauti. Tai taip pat primenant apie mūsų rėmėjus, tai yra Citma, kurie mūsų visos kelionės projekto metu dovanoja mums tiek visus vaisius, tiek visas daržovės. Tai. Ačiū, Citma. Taškas LT. Gerai, norėsite arbūzą? Žinoma. Ok. Taip pat nepamirškit valgyti ir kitų vaisių. Trešnį, braškį, dabar vasarą pastas. Jo, prisipirkom tenais. Jo, tai Serbijai labai labai mums svarbu vaisiai, nes čia always meat, meat, meat ir jau čia mes patys tampam mėsą jau. Valgykit vaisius. Ryti, gal gali bananą mes tau? Kur čia tie bananai? Galiu, galiu. Pagausiu. Dėkui. Na va. Opa. NBA Live 2005. Va. Visi. Daržovės valgo ir vaisius. Ne, šiaip tai rimtai, Serbijoje žiauriai mėsa visi akcentuoja ir nu čia
Kai Jugo šito Darko paklausim, koks yra nacionalinis patiekalas Serbijoje, nu tai tiesiog meat, mėsa. Kokie, nu tai nėra labai akcentuojama, svarbiausia mėsa, nuo dešrelių iki pat jautinos kepsniukų. Tai va, dabar truputį toksai polisis nuo mėsos atsigauti vaisiukų. Nu ką, viskas. Balius šiandien baigtas. Liko viena šveisytė, Enaldas jau į komą, Hebrytė už durų, pasikojom lovo. Taipogi šiandien jau dieną įkėliau video į Patreoną, tai va, buvom susėdę, pašnekėję, atsakė jūsų klausimus, šiaip padiskutavę. Toksai va, pusvalanduko video jau yra mano patreoniečiams, tai kas dar nėra užsukę, pasižiūrėję, tai galite nueiti apačioj. Bet žinoma, tik tais Patreono nariams, tai... Nu, bus tokia va išimtis ir stengsimės kartais savaitę padaryti, stengsiuos padaryti, jeigu kaip leis sąlygos. O dabar, rytoj, tikėkimės jau įsigijom apie dvi jugo ir priduodam servisui. Nu, tikėkimės seksis gerai, nes jau norisi užsibaigti šitos reikalus ir pradėti leistis į kelionę, kiek čia mes galim tam rusį pūti. Tai va, tokios tokelės. Ačiū, kad buvot ir iki rytojus. Čiau.